Apreiškimas Jonui. Jėzaus Kristaus apreiškimas, kurį Dievas jam davė, kad jis atskleistų savo tarnams, kas turi greitai įvykti. Per savo pasiųstą angelą jis padarė jį žinoma savajam tarnui Jonui, kuris paliudijo Dievo žodį bei Jėzaus Kristaus liudijimą, visą, ką buvo matęs. Palaimintas, kas skaito bei klauso šios pranašystės žodžių ir laikosi, kas joje parašyta, nes laikas yra arti. Jonas 7 Azijos bažnyčiams. Malonė ir ramybė jums nuo to, kuris yra, kuris buvo ir kuris ateina, ir nuo 7 dvasių, esančių prieš jo sostą. Ir nuo Jėzaus Kristaus, ištikimojo liudytojo, mirusiųjų pirmagimio, žemės karalių valdovo. Tam, kuris pamilo mus ir nuplovė savo krauju mūsų nuodėmes, ir padarė iš mūsų karalystę bei kunigus savo Dievui ir Tėvui, jam šlovė ir galybė per amžių amžius. Amen. Štai jis ateina su debesimis ir išvys jį kiekviena akis, net ir tie, kurie jį perdūrė. Ir dėl jo raudos visos žemės giminės. Taip, amen. Aš esu Alfa ir Omega, pradžia ir pabaiga, sako Viešpats, kuris yra, kuris buvo ir kuris ateina, visagalis. Aš Jonas, jūsų brolis ir sielvarto karalystės ir Jėzaus Kristaus kantrybės bendrininkas, buvau saloje vardu Patmas dėl Dievo žodžio ir Jėzaus Kristaus liudijimo. Aš buvau dvasioje Viešpatės dieną ir išgirdau už savo nugaros galingą balsą, tarsi trimitą, sakantį: aš esu Alfa ir Omega, pirmasis ir paskutinysis. Ką matai, surašyk į knygą ir pasiūsk 7 bažnyčioms Azijoje – į Efezą, į Smirną, į Pergamą, į Tietyrus, į Sardus, į Filadelfiją ir į Laodikėją. Tuomet aš atsigrėžiau pažiūrėti balso, kalbančio su manimi, ir atsigrėžęs išvydau 7 aukso žibintuvus, o 7 žibintuvų viduryje panašų į žmogaus sūnų, apsivilkusi ilgą mantiją ir persijuosusi per krūtinę aukso juostą. Jo galva ir plaukai buvo balti, kaip balčiausia vilna ar sniegas, jo akis tarsi ugnies liepsna, jo kojos panašios į krosnyje įkaitintą skaistvarį ir jo balsas buvo tartum daugybės vandenų šniokštimas. Dešinėje rankoje jis laikė 7 žvaigždes. Iš jo burnos ėjo 2 dviašmenis kalavijas, o jo veidas buvo tarytum saulė spindinti visų skaistumu. Jį išvydęs aš puoliau jam po kojų tarsi negyvas, bet jis uždėjo ant manęs savo dešinę ir prabilo: nebijok, aš esu pirmasis ir paskutinysis, ir gyvasis. Aš buvau numiręs ir štai esu gyvas per amžius. Amen. Aš turiu mirties ir pragaro raktus. Tad užrašyk tai, ką regėjai, kas yra ir kas vėliau įvyks. Štai 7 žvaigždžių, kurias matei mano dešinėje, ir 7 aukso žibintuvų paslaptis. 7 žvaigždės tai 7 bažnyčių angelai, o 7 žibintuvai, kuriuos matei, tai 7 bažnyčios. Efezo bažnyčios angelui rašyk. Tai sako tas, kuris laiko savo dešinėje 7 žvaigždes, kuris vaikščiojo tarp 7 aukso žibintuvų. Aš žinau tavo darbus, tavo triūsą ir tavo kantrybę. Žinau, kad tu negali pakęsti piktųjų ir ištyrei tuos, kurie sakosi esą apaštalai, bet tokie nėra, ir radai juos esant melagius. Tu ištvėrei, esi kantrus, ir dėl mano vardo triusiai ir nepailsai. Bet aš turiu prieš tave tai, kad palikai savo pirmąją meilę.
Taigi prisimink, nuo kur nupuoliai, atgailauk ir vėl imkis pirmykščių darbų. O jei ne, jei neatgailausi, greitai ateisiu ir patrauksiu iš vietos tavo žibintuvą. Savo naudai tu turi, kad nekenti Nikolaitų darbų, kurių ir aš nekenčiu. Kas turi ausis, te klauso, kad dvasia sako bažnyčiams. Nugalėtojui aš duosiu valgyti nuo gyvybės medžio, esančio Dievo rojaus viduryje. Smirnos bažnyčios angelui rašyk. Tai sako pirmasis ir paskutinysis, kuris buvo miręs ir vėl grįžo į gyvenimą. Aš žinau tavo darbus ir priespaudą ir tavo skurdą. O vis dėlto tu turtingas. Ir kaip tau pikžodžiauja tie, kurie sakosi esą žydai, bet nėra tokie, o tik Šėtono sinagoga. Nebijok būsimųjų kentėjimų. Štai velnės įmes kai kuriuos jūsiškius į kalėjimą, kad būtumėte išbandyti. Jūsų laukia 10 dienų priespauda. Būk ištikimas iki mirties ir aš tau duosiu gyvenimo vainiką. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia sako bažnyčiams. Nugalėtojas nenukentės nuo antrosios mirties. Pergamo bažnyčios angelui rašyk. Tai sako tas, kuris turi aštrų dviašmenį kalaviją. Aš žinau tavo darbus ir kur tu gyveni, ten, kur Šėtono sostas. Bet tu tvirtai laikaisi mano vardo ir neišsigyniai mano tikėjimo net tomis dienomis, kada pas jus, kur gyvena Šėtonas, buvo nužudytas mano ištikimasis liudytojas Antipas. Vis dėlto turiu šitą prieš tave. Tu tenai turi besilaikančių Balaamo mokslo, kuris mokė Balaką suvedžioti Izraelio sūnus, kad šie valgytų stabams aukojamas aukas ir ištvirkautų. Ir tu taip pat turi besilaikančių Nikolaitų mokslo, kurio aš nekenčiu. Tad atgailauk, o jeigu ne, aš greitai ateisiu ir kovosiu su jais savo burnos kalaviju. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia sako bažnyčiams. Nugalėtojui aš duosiu paslėptos manos ir baltą akmenėlį, o ant akmenėlio bus įrašytas naujas vardas, kurio niekas nežino, tik tai gavėjas. Tiatyrų bažnyčios angelui rašyk. Tai sako Dievo sūnus, kurio akis tarytum ugnies liepsna ir kurio kojos panašios į skaistvarį. Žinau tavo darbus, meilę, tikėjimą, tarnavimą, kantrybę ir kad tavo paskutiniai darbai didesni už pirmosius. Bet aš turiu šitą prieš tave. Tu leidi moteriškė Jezabeliai, kuris sakosi esanti pranašė, mokyti bei suvedžioti mano tarnus, kad jie ištvirkautų ir valgytų stabams paukotas aukas. Aš jai daviau laiko atgailauti dėl ištvirkavimo, bet ji neatgailavo. Štai aš ją nublokšiu į ligos patalą, o ištvirkavusius su ja į didelį sielvartą, jeigu jie neatgailaus dėl savo darbų. Jos vaikus išžudysiu. Ir visos bažnyčios sužinos, kad aš esu tas, kuris ištiria protus ir širdis. Aš atsilyginsiu jums kiekvienam pagal jūsų darbus. O jums ir kitiems tie tyriečiams, kurie nesilaiko ano mokslo, kurie, kaip sakosi, nėra pažinę Šėtono gelmių, aš sakau, neužkrausiu jums kitokios naštos, tik tai tvirtai laikykitės to, ką turite iki ateisiu. Tam, kuris nugali ir iki galo laikosi mano darbų, aš duosiu valdžią tautoms. Jis valdys jas geležinė lazda ir jos bus sudaužytos tarsi moliniai indai, kaip ir aš esu gavęs valdžią iš savo tėvo. Ir jam duosiu aušrinę žvaigždę. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia sako bažnyčiams. Sardų bažnyčios angelui rašyk. Tai sako tas, kuris turi 7 dievo dvases ir 7 žvaigždes. Aš žinau tavo darbus.
tave vadina gyvų, o tu esi miręs. Budėk ir stiprink, kas dar yra ir merdi. Aš neradau tavo darbų, kurie būtų pabaigti Dievo akivaizdoje. Todėl prisimink, kaip priėmei ir išgirdai, laikykis to ir atgailauk. Jei nebudėsi, ateisiu kaip vagis ir nežinosi, kurią valandą tave užklupsiu. Vis dėlto tu sarduose turi keletą vardų, kurie nesutepė savo drabužių. Jie vaikščio su manimi apsirengę baltai, nes jie to verti. Nugalėtojas bus aprengtas baltais drabužiais ir jo vardo neištrinsiu iš gyvenimo knygos. Aš išpažinsiu jo vardą savo tėvo ir jo angelų akivaizdoje. Kas turi ausis, teklauso, ką dvasia sako bažnyčioms. Filadelfijos bažnyčios angelui rašyk. Tai kalba šventasis, tikrasis, turintis Dovido raktą. Tas, kuris atidaro ir niekas negali uždaryti. Uždaro ir niekas negali atidaryti. Aš žinau tavo darbus. Štai aš atvėriau prieš tave duris ir niekas nebegali jų uždaryti. Nedaug turi jėgų, bet išsaugojai mano žodį ir neatsižadėjai mano vardo. Štai aš tau duodu tuos iš Šėtono sinagogos, kurie tvirtina, jog jie žydai, bet nėra, nes jie meluoja. Taigi padarysiu, kad jie ateitų, pultų tau po kojų ir suprastų, jog aš pamilau tave. Kadangi tu išlaikėjai mano kantrybę žodį, tai ir aš tave apsaugosiu nuo išbandymo valandos, kuri ištiks visą pasaulį, kad būtų išmėginti žemės gyventojai. Štai aš veikiai ateinu. Tvirtai laikyk, ką turi, kad niekas neatimtų tavo vainiko. Nugalėtoje aš padarysiu ramščius savo Dievo šventykloje, ir jis jau nebeišeis laukan. Užrašysiu ant jo savo Dievo vardą ir vardą savo Dievo miesto, naujosios Jeruzalės, nužengiančios iš dangaus nuo mano Dievo, ir savo naująjį vardą. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia sako bažnyčiams. Laodikėjos bažnyčios angelui rašyk. Tai skelbia amen, ištikimasis ir tikrasis liudytojas, Dievo kūrinijos pradžia. Žinau tavo darbus, jog esi nei šaltas, nei karštas. O kad būtum arba šaltas, arba karštas. Bet kadangi esi drungnas ir nei karštas, nei šaltas, aš išspjausiu tave iš savo burnos. Tugi sakai, aš esu turtingas ir pralobęs, ir nieko man nebereikia, o nežinai, kad esi skurdžius, apgailėtinas, beturtis, aklas ir nuogas. Aš tau patariu pirkti iš manęs išgryninto ugnyje aukso, kad praloptum, baltus drabužius, kad apsirengtum. Ir nebūtų matoma tavo nuogumo gėda. Ir tepalo pasitepti akims, kad praregėtum. Tuos, kuriuos myliu, aš baru ir drausminu. Būk tad uolus ir atgailauk. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiu. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Nugalėtojui aš duosiu atsisėsti šalia savęs, savo soste, kaip ir aš nugalėjau ir atsisėdau šalia savo tėvų jo soste. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia sako bažnyčiams. Paskui aš pažiūrėjau, ir štai atvertos durys danguje, ir pirmasis balsas, kurį girdėjau, gaudžiant tarsi trimitą, kalbėjo. Užženk čionai ir tau parodysiu, kas toliau turi įvykti. Bematant mane ištiko dvasios pagava, ir štai danguje buvo sostas, o soste sėdintysis. Jo išvaizda buvo panaši į jaspio ir sardžio brangakmenius, o vaivorykštė juosianti sostą buvo panaši į smaragdą. Aplinkui sostą regėjau 24 sostus
ir tuose sostuose sėdinčius 24 vyresniuosius baltais drabužiais, o jų galvas puošė aukso vainikai. Nuo sosto ėjo žaibai, aidėjo balsai ir griaustiniai, septyni deglai liepsnojo prieš sostą, o tai yra septynios dievo dvasios. Prieš sostą tviskėjo tarsi stiklo jūra, panaši į krištolą. Sosto viduryje ir aplinkui sostą buvo keturios būtybės, pilnos akių, iš priekio ir iš užpakalio. Pirmoji būtybė buvo panaši į liūtą, antroji būtybė panaši į veršį, trečioji būtybė turinti tartum žmogaus veidą, ketvirtoji būtybė panaši į skrendantį erelį. Kiekviena iš keturių būtybių turėjo po šešis sparnus, aplinkui ir viduryje jos buvo pilnos akių, ir be paliovos dieną ir naktį jos šaukė: šventas, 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 Viešpats visagalis Dievas, kuris buvo, kuris yra ir kuris ateina. Ir kiekvieną kartą, kai būtybės teikė sėdinčiajam soste, gyvenančiajam per amžių amžius, šlovę, pagarbą ir padėką, 24 vyresnieji parpuldavo prieš sėdinti į sostę, pagarbindavo gyvenantį jį per amžių amžius ir numesdavo savo vainikus priešai sostą sakydami: vertas esi, o Viešpate, priimti šlovę, pagarbą ir jėgą, nes tu visą sutvėrei, tavo valia visa yra ir buvo sutverta. Ir aš mačiau sostę sėdinčiojo dešinėje knygos rytinį, prirašytą iš vidaus ir iš viršaus, užantspauduotą septyniais antspaudais. Ir pamačiau galingą angelą, skelbiantį garsiu balsu: kas yra vertas atversti knygą ir nuplėšti nuo jos antspaudus. Bet niekas nei danguje, nei žemėje, nei po žeme negalėjo atversti knygos, nei pažiūrėti į ją. Ir aš smarkiai verkiau, kad neatsirado verto atversti ir skaityti knygą ar pažiūrėti į ją. Tada vienas iš vyresniųjų man tarė: neverk. Štai nugalėjo liūtas iš Judo giminės, Dovido atžala, kad atverstų knygą ir nuplėštų septynis jos antspaudus. Aš pažvelgiau ir štai sosto ir keturių būtybių bei vyresniųjų viduryje stovėjo avinėlis, tarytum užmuštas, turintis septynis ragus ir septynias akis, kurios yra septynios dievo dvasios, siūstos į visą žemę. Jis priėjo ir paėmė knygą iš soste sėdinčiojo dešinės. Kai jis paėmė knygą, keturios būtybės ir 24 vyresnieji parpuolė prieš avinėlį, kiekvienas laikydamas rankose arfą ir aukso indus, pilnus smilkalų, kas yra šventųjų maldos. Ir jie giedojo naują giesmę, skelbdami: vertas esi paimti knygą ir atverti jos antspaudus, nes buvai užmuštas ir atpirkai Dievui savo krauju mus iš visų genčių, kalbų, tautų ir giminių. Ir iš mūsų padarei mūsų Dievui karalystę bei kunigus, ir mes viešpatausime žemėje. Aš pažvelgiau ir išgirdau balsą daugybės angelų aplinkui sostą, būtybių ir vyresniųjų. Jų skaičius buvo miriadų miriadai ir tūkstančių tūkstančiai. Jie skelbė skambiu balsu: vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, priimti galybę ir turtus, ir išmintį ir stiprybę, ir pagarbą, ir šlovę, ir palaiminimą. Ir girdėjau, kaip visi tvariniai, esantis danguje, žemėje, po žeme ir jūroje, ir visa, kas juose yra, skelbė: sėdinčiajam soste ir avinėliui tebūnie palaiminimas ir pagarba, ir šlovė ir valdžia per amžių amžius. Keturios būtybės sakė amen, o 24 vyresnieji puolė ant žemės ir pagarbino gyvenantį jį per amžių amžius. Ir aš mačiau, kaip avinėlis atplėšė pirmąjį iš antspaudų ir išgirdau vieną iš keturių būtybių tartum griaustinio balsu šaukiant: ateik ir žiūrėk. Aš pažvelgiau ir štai pasirodė baltas žirgas ir ant jo raitelis,
turintis lanką. Jam buvo duotas vainikas ir jis išjojo kaip nugalėtojas, kad dar nugalėtų. Kai jis atplėšė antrąją antspaudą, aš išgirdau antrąją būtybę sakant: ateik ir žiūrėk. Ir pasirodė kitas žirgas, ugnespalvis, ir jo raiteliui buvo duota atimti į žemės taiką, kad žmonės vieni kitus žudytų. Jam buvo duotas didelis kalavijas. Kai avinėlis atplėšė trečiąjį antspaudą, išgirdau trečiąją būtybę sakant: ateik ir žiūrėk. Aš pažiūrėjau ir štai pasirodė juodas žirgas, o raitelis turėjo savo rankoje svarstyklės. Ir aš girdėjau balsą keturių būtybių viduryje sakantį: kviečių saikas už denarą, trys miežių saikai už denarą, bet aliejui ir vynui nedaryk skriaudos. Kai atplėšė ketvirtąjį antspaudą, išgirdau ketvirtosios būtybės balsą sakant: ateik ir žiūrėk. Aš pažvelgiau ir štai pasirodė palšas žirgas, o jo raitelio vardas buvo mirtis ir paskui jį sekė pragaras. Jiems buvo duota valdžia ketvirtadalyje žemės žudyti kardu, badu, mirtimi ir žemės žvėrimis. Kai avinėlis atplėšė penktąją antspaudą, pamačiau po aukurų sielas nužudytųjų dėl Dievo žodžio ir dėl liudijimo, kurio jie laikėsi. Jie šaukė garsiu balsu, sakydami: kaip ilgai šventasis ir teisusis valdove, neteisi ir nekeršysi už mūsų kraują žemės gyventojams. Tada kiekvienam iš jų buvo duotas baltas drabužis, ir jiems buvo pasakyta, kad dar truputį palūkėtų, kol skaičių papildys jų draugai ir broliai, kurie bus nužudyti kaip ir jie. Aš mačiau, kai jis atplėšė šeštąjį antspaudą. Ir štai kilo didelis žemės drebėjimas. Saulė pasidarė juoda kaip pašutinis maišas, mėnulis tapo lyg kraujas, o dangaus žvaigždės ėmė kristi žemėn, tarytum stipraus vėjo purtomas figmedis mestų dar neprinokusius vaisius. Dangus nutolo, tarsi suviniojamas knygos rietimas. Ir kiekvienas kalnas ir sala buvo išjudinti iš savo vietų. Ir tada žemės karaliai, didžiūnai, karo vadai, turtuoliai, galiūnai, visi vergai ir visi laisvieji pasislėpė urvuose ir tarp kalnų uolų. Jie šaukė kalnams ir uoloms: griūkite ant mūsų ir paslėpkite mus nuo sėdinčiojo soste veido ir nuo avinėlio rūstybės. Nes atėjo didijo rūstybės diena, ir kas gali išstovėti? Po to aš regėjau keturis angelus, stovinčius keturiuose žemės kampuose, laikančius keturis žemės vėjus, kad vėjas nepūstų nei žemėje, nei jūroje, nei į medžius. Ir išvydau kitą angelą, pakylantį nuo saulėtekio, turintį gyvojo Dievo antspaudą. Jis šaukė skardžiu balsu keturiems angelams, kuriems buvo duota kenkti žemei ir jūrai: nekenkite nei žemei, nei jūrai, nei medžiams, kol paženklinsime antspaudu savo Dievo tarnų kaktas. Ir aš išgirdau paženklintųjų skaičių. 144 000 paženklintųjų iš visų Izraelio vaikų giminių. Iš Judo giminės 12 000 paženklintųjų, iš Rubeno giminės 12 000, iš Gado giminės 12 000, iš Asero giminės 12 000, iš Neftalio giminės 12 000, iš Manaso giminės 12 000, iš Simeono giminės 12 000, iš Levio giminės 12 000, iš Isacharo giminės 12 000, iš Zabulono giminės 12 000, iš Juozapo giminės 12 000, iš Benjamino giminės 12 000 paženklintųjų. Paskui regėjau štai milžinišką minę, kurios niekas negalėjo suskaičiuoti, iš visų giminių, genčių, tautų ir kalbų. Visi stovėjo priešais sostą ir avinėlį, apsisiautę baltais apsiaustais, su palmių šakomis rankose. Jie šaukė skambiu balsu:
išgelbėjimas iš mūsų dievų, sėdinčio soste ir avinėlio. Visi angelai, stovintys aplink sostą, vyresniuosius ir keturias būtybės, parpuolė prieš sostą veidais žemin ir pagarbino Dievą, sakydami: Amen. Palaiminimas ir šlovė ir išmintis ir padėka ir garbė ir jėga ir galybė mūsų Dievui per amžių amžius. Amen. Tuomet vienas iš vyresniųjų tarė man: Kas tokie yra ir iš kur atėjo tie, apsivilkę baltais apsiaustais? Aš jam atsakiau: Viešpatie, tu žinai. Ir jis man tarė: Jie atėjo iš didelio suspaudimo. Jie išplovė savo apsiaustus ir juos išbaltino avinėlio kraujyje. Todėl jie yra prieš Dievo sostą ir tarnauja jam dieną ir naktį jo šventykloje, o sėdintis į sostę išskleisant jų savo palapinę. Jie daugiau nebealks ir nebetrokš. Nebekepins jų saulė, nei jokia kaitra. Nes avinėlis, kuris sosto viduryje, jos ganys ir vedžios prie gyvųjų vandens šaltinių. Ir Dievas nušluostys kiekvieną ašarą nuo jų akių. Kai avinėlis atplėšė septintąjį antspaudą, danguje pusvalandžiui pasidarė tylu. Ir aš išvydau septynis angelus, stovinčius Dievo akivaizdoje, ir jiems buvo įteikti septyni trimitai. Atėjo dar vienas angelas ir atsistojo prie aukuro, laikydamas aukso smilkytuvą. Jam buvo duota daug smilkalų, kad jis aukotų juos su visų šventųjų maldomis ant auksinio aukuro priešai sostą. Ir pakilo smilkalų dūmai su šventųjų maldomis iš angelo rankų Dievo akivaizdon. Po to angelas paėmė smilkytuvą, pripildė jį aukuro ugnies ir sviedė į žemę. Sugriaudė griausmai, pakilo šauksmai, subliksėjo žaibai, sudrebėjo žemė. Septyni angelai, turintys septynis trimitus, pasiruošė trimituoti. Sutrimitavo pirmasis angelas ir radosi kruša ir ugnis, sumišę su krauju. Ir tai buvo numesta žemėn. Ir išdegė trečdalis medžių ir visa žaliuojanti žolė. Sutrimitavo antrasis angelas, ir tarytum didžiulis kalnas, liepsnojantis ugnimi, buvo sviestas į jūrą, ir trečdalis jūros pavirto krauju. Trečdalis jūros padarų, turinčių gyvybę, išdvėsė, ir trečdalis laivų buvo sunaikinti. Ir sutrimitavo trečiasis angelas. Tada iš dangaus nukrito didelė žvaigždė, liepsnodama tarsi deglas, ir nukrito ant trečdalių upių ir ant vandens šaltinių. Žvaigždės vardas yra Metelė. Ir pavirto trečdalis vandenų į Metelę, ir daugybė žmonių mirė nuo vandens, nes jis pasidarė kartus. Ir sutrimitavo ketvirtasis angelas. Tuomet buvo užgautas trečdalis saulės, trečdalis mėnulio ir trečdalis žvaigždžių taip, kad jų trečdalis užtemo. Diena bei naktis prarado trečdalį šviesumo. Aš regėjau ir girdėjau dangaus viduriu lekiantį angelą, kuris garsiu balsu skelbė: Vargas, vargas, vargas žemės gyventojams, nuo besirengiančių užtrimituoti kitų trijų angelų trimitų garsų. Ir sutrimitavo penktasis angelas. Aš išvydau žvaigždę, nukritusią iš dangaus žemėn. Jai buvo duotas raktas nuo bedugnės šulinio. Jie atidarė bedugnės šulinį ir išsiveržė dūmą iš šulinio, tarytum iš milžiniškos krosnies. Ir aptemo saulė ir oras nuo šulinio dūmų, o iš dūmų pasipylė žemėn skeriai, kuriems buvo duota galia, kaip turi galę žemės skorpionai. Jiems buvo įsakyta nekenkti žemės žoliai, nei jokiam žalumynui, nei jokiam medžiui, o vien tik žmonėms, kurie neturi savo kaktose dievo antspaudo.
ir jiems buvo leista nežudyti žmonės, bet kankinti 5 mėnesius. Jų kankinimas it kankinimas skorpiono, kai jis įgelė žmogų. Anomis dienomis žmonės ieškos mirties ir jos neras. Trokš numirti, bet mirtis bėgs nuo jų. Skėrių išvaizda panaši į žirgų, parengtų kautynėms. Ant jų galvų tartum vainikai, panašus į auksą, o jų veidai tartum žmonių veidai. Jie turėjo plaukus panašius į moterų plaukus, o jų dantis buvo lyg liūtų dantis. Jie turėjo šarvus, tarsi geležinius krūtinšarvius, o jų sparnų garsas buvo kaip bildesys daugybės vežimų ir arklių bėgančių į mūšį. Jie turi uodegas, panašias į skorpionų, ir gelonis uodegose. Jie turi valdžią kenkti žmonėms per 5 mėnesius. Jie turi savo karalių, bedugnės angelą, kurio vardas hebrajiškai Abadonas, o graikiškai tas vardas Apolijonas. Pirmoji neganda praėjo. Štai iš paskos eina dar 2 negandos. Ir sutrimitavo 6 angelas. Aš išgirdau balsą nuo 4 ragų auksinio aukuro stovinčio dievo akivaizdoje. Jis sakė 6 angelui turinčiam trimitą. Paleisk 4 angelus, kurie yra surišti prie didžiosios Eufrato upės. Ir buvo atrišti 4 angelai, paruošti nustatytai valandai, dienai, mėnesiui ir metams, išžudyti 1/3 žmonių. Jų kariuomenės skaičius, aš išgirdau skaičių, buvo 2 milijardai milijardų. Taigi aš mačiau regėjime žirgus ir raitelius su krūtinšarviais, ugnespalviais, violetiniais ir geltonais. Žirgų galvos atrodė kaip liūtų galvos, o iš jų nasrų veržėsi ugnis, dūmai ir siera. 1/3 žmonių žuvo nuo šitų 3 piktenybių – nuo ugnies, dūmų ir sieros, besiveržiančių iš jų nasrų. Mat jų gale buvo jų nasruose ir jų uodegose. Jų uodegos panašios į gyvates ir turi galvas, kuriomis kenkia. Bet likusieji žmonės, kurie nebuvo šitų piktenybių išžudyti, net gailavo dėl savo rankų darbų, kad nebegarbintų demonų ir auksinių, sidabrinių, žalvarinių, akmeninių ir medinių stabų, kurie negali nei matyti, nei girdėti, nei vaikščioti. Jie taip pat net gailavo dėl savo žmogžudysčių, žiniavimų, ištvirkavimų ir vagiščių. Aš išvydau dar vieną galingą angelą, nužengiantį iš dangaus, apsisiautusi debesimi. Jo galvas supo vaivorykštė, veidas švitėjo kaip saulė ir kojos tarsi ugnies stulpai. Jis laikė rankoje išviniotą knygelę. Ir jis atsistojo dešiniaja koja ant jūros, o kairiaja ant sausumos, ir ėmė šaukti galingu balsu, tartum reumojantis liūtas. Kai jis sušuko, atsiliepė 7 griaustiniais savais balsais. 7 griaustiniams prabilus savais balsais puoliausi rašyti, bet išgirdau iš dangaus balsą sakantį man: užantspauduok, ką pasakė 7 griaustiniai, ir to nerašyk. O angelas, kurį mačiau stovint ant jūros ir ant sausumos, pakėlė savo ranką į dangų ir prisiekė gyvenančiuoju per amžių amžius, kuris sutvėrė dangų ir visa, kas jame, žemę ir visa, kas joje, bei jūra ir visa, kas joje, kad laiko daugiau nebebus, bet 7 angelo trimitavimo dienomis bus baigta dievų paslaptis, kaip jis yra paskelbęs gerąją naujieną savo tarnams pranašams. Tuomet balsas, kurį girdėjau iš dangaus, vėl ėmė kalbėti man ir tarė: eik, paimk atviniotą knygelę iš angelo rankos, stovinčio ant jūros ir sausumos. Aš nuėjau pas angelą ir paprašiau, kad duotų man knygelę, o jis man tarė: imk ir suvalgyk ją.
Ji bus karti viduriuose, bet burnoje ji bus saldi kaip medus. Ir aš paėmiau knygelę iš angelo rankos ir ją suvalgiau. Ji buvo mano burnoje saldi, tarytum medus, bet kai prarijau, mano viduriuose ji apkarto. Ir jis pasakė man: tu turi vėl pranašauti apie daugelį žmonių, tautų, kalbų ir karalių. Man buvo duotas nendrinis matas, panašus į lazdą, ir angelas pasakė: kelkis ir išmatuok Dievo šventyklą, aukurą ir tuos, kurie tenai garbina. O išorinį šventyklos kiemą praleisk. Palik, nematuok jo, nes jis skirtas pagonims. Jie tryps šventąjį miestą 42 mėnesius. Aš duosiu galę savo dviem liudytojams, ir jie apsivilkę šutinėmis pranašaus 1260 dienų. Jie yra du alyvmedžiai ir du žibintuvai, stovintys žemės Dievo akivaizdoje. Ir jei kas panorės juos skriausti, iš jų burnos išsiverš ugnis ir praris jų priešininkus. Jei kas norės jiems kenkti, tas irgi taip žus. Jiedu turi valdžią užrakinti dangų, kad jų pranašavimo dienomis nelytų lietus, ir turi valdžią vandenis paversti krauju ir ištikti žemę bet kokia neganda, kada tik panorės. Kai jie baigs liudyti, žvėris, išlindęs iš bedugnės, kovos su jais, nugalės ir nužudys juos. Jų lavonai gulės gatvėje didžiojo miesto, kuris dvasinė prasme vadinamas Sodoma ir Egiptu, kur ir mūsų viešpats buvo nukryžiuotas. Tada įvairių tautų, genčių, kalbų ir giminių žmonės matys jų lavonus pusketvirtos dienos ir neleis jų lavonų palaidoti kapuose. Žemės gyventojai džiūgaus dėl jų ir linksminsis, ir siūs vieni kitiems dovanas, nes tiedu pranašai vargino žemės gyventojus. O po pusketvirtos dienos gyvybės dvasia nuo Dievo įžengė į juodu. Jie pašoko ant kojų ir didžiulę baimę pagavo tuos, kurie į juos žiūrėjo. Ir jie išgirdo galingą balsą iš dangaus, kuris jiems šaukė: uženkite šen. Ir juodu užžengė į dangų debesyje, o jų priešai žiūrėjo į juodu. Tą pačią valandą kilo didelis žemės drebėjimas ir dešimta dalis miesto sugriuvo. Nuo žemės drebėjimo žuvo 7000 žmonių, o likusieji baimės apimti atidavė šlovę dangaus dievui. Antroji neganda praėjo, štai greit artinasi trečioji neganda. Sutrimitavo septintasis angelas. Danguje pasigirdo galingi balsai, kurie skelbė: šio pasaulio karalystės tapo mūsų viešpatės ir jo Kristaus karalystėmis, ir jis valdys per amžių amžius. O 24 vyresnieji, sėdintys savo sostuose Dievo akivaizdoje, parpuolė veidais žemėn ir garbino Dievą, sakydami: dėkojame tau, o viešpatė, visagalis Dieve, kuris esi ir kuris buvai ir kuris ateini, kad pasiėmei savo didžiąją galę ir pradėjai viešpatauti. Tautos iširdo ir atėjo tavo rūstybė. Metas teisti mirusius ir atlyginti tavo tarnams, pranašams ir šventiesiems, ir visiems bijantiems tavojo vardo, mažiems ir dideliems, ir metas sunaikinti tuos, kurie niokoja žemę. Ir atsidarė danguje Dievo šventykla, ir pasirodė jo šventykloje jo sandoro skrinė, ir radosi žaibai, balsai, griaustiniai, žemės drebėjimas ir didelė kruša. Ir pasirodė danguje didingas ženklas – moteris, apsisiautusi saulę, po jos kojų mėnulis, o ant galvos 12 žvaigždžių vainikas. Ji buvo nėščia ir šaukė, kentėdama sąrėmius bei gimdymo skausmus.
pasirodė ir kitas ženklas danguje. Štai milžiniškas ugnespalvis libinas su septyniomis galvomis, su dešimčia ragų ir su septyniomis diademomis ant galvų. Jo uodega nušlavė trečdalį dangaus žvaigždžių ir nužėrė jas žemėn. Slibinas stojo priešais moterį, kad jai pagimdžius prarytų jos kūdikį. Ji pagimdė sūnų, berniuką, kuriam skirta ganyti visas tautas geležinė lazda. Ir jos kūdikis buvo paimtas pas dievą prie jos sosto. O moteris pabėgo į dykumą, kur buvo jai dievo paruošta vieta, kad tenai ji būtų maitinama 1260 dienų. Ir kilo danguje kova. Mykolas ir jo angelai kovojo su Slibinu. Ir kovėsi Slibinas ir jo angelai. Bet jie nenugalėjo ir nebeliko daugiau jiems vietos danguje. Tai buvo išmestas didysis Slibinas, senoji gyvatė, vadinamas velniu ir šetonu, kuris suvedžioja visą pasaulį. Jis buvo išmestas žemėn ir kartu su juo buvo išmesti jo angelai. Aš girdėjau danguje galingą balsą sakantį: dabar atėjo mūsų Dievo išgelbėjimas, galybė, karalystė ir jo Kristaus valdžia, nes išmestas mūsų brolių kaltintojas skundęs juos mūsų Dievui dieną ir naktį. Ir jie nugalėjo jį avinėlio krauju ir savo liudijimo žodžiu. Jie nebrangino savo gyvybės net iki mirties. Todėl džiūgaukite dangus ir jų gyventojai. Bet vargas gyvenantiems žemėje ir jūrai, nes pas jūs numestas velnas, kupinas didelio įniršio, žinodamas mažai, bet turys laiko. Slibinas, pamatęs, kad yra nutrenktas žemėn, ėmė persekioti moterį, kuri buvo pagimdžiusi berniuką. Bet moteriai buvo duoti du didžiojo erelio sparnai skristi nuo gyvatės į dykumą, į savo vietą, kur bus maitinama per laiką, laikus ir pusę laiko. Gyvatė išliejo iš savo nasrų paskui moterį vandenį lykupę, kad nuplukdytų ją bangomis. Bet žemė pagelbėjo moteriai. Žemė atvėrė savo žiotis ir sugėrė upę, kurią Slibinas buvo paliejęs iš savo nasrų. Ir Slibinas įnirto prieš moterį ir metėsi kautis su kitais jos palikuonimis, kurie laikosi Dievo įsakymų ir turi Jėzaus Kristaus liudijimą. Aš stovėjau ant jūros kranto. Ir išvydau iš jūros išnyrant žvėrį, turinti 7 galvas ir 10 ragų. O ant jo ragų buvo 10 diademų ir ant jo galvų piktžodžiavimo vardas. Žvėris, kurį mačiau, buvo panašus į leopardą. Jo kojos tarytum lokio kojos, o jo snukis lyg liūto snukis. Slibinas davė jam savo jėgą, savo sostą ir didelę valdžią. Ir aš mačiau vieną iš jo galvų mirtinai sužeistą, tačiau jos mirštamoji žaizda užgyjo. Ir visa žemė stebėdamasi nusekė paskui žvėrį. Žmonės garbino Slibiną, kuris atidavė valdžią žvėriui. Jie garbino žvėrį sakydami, kas galėtų lyginti su žvėrimi ir kas galėtų kovoti su juo. Jam buvo duotas snukis kalbėti išdidžiai ir pikžodžiauti. Ir duota valdžia taip daryti per 42 mėnesius. Ir jis atvėrė nasrus pikžodžiauti Dievui, pikžodžiauti jo vardui, jo buveiniai ir dangaus gyventojams. Jam buvo duota kovoti su šventaisiais ir juos nugalėti. Jam buvo suteikta valdžia visoms gentims, kalboms ir tautoms. Ir jį garbins visi tie žemės gyventojai, kurių vardai neįrašyti nuo pasaulio sutvėrimo nužudytojo avinėlio gyvenimo knygoje. Kas turi ausis, te klauso. Jei kas veda į nelaisvę, pats į nelaisvę eis. O kas žudo kalaviju, turės nuo kalavijo žūti. Čia šventųjų ištvermė ir tikėjimas. Ir aš pamačiau kitą žvėrį, ateinantį iš žemės.
Jis turėjo du ragus, panašius į avinėlio, ir kalbėjo kaip slibinas. Jis naudojasi visa pirmojo žvėries valdžia jo akivaizdoje ir verčia žemę bei jos gyventojus garbinti pirmąjį žvėrį, kurio mirštama žaizda užgyjo. Jis daro didžius ženklus, netgi žmonėms matant nuleidžia ugnį iš dangaus į žemę. Jis suvedžioja žemės gyventojus tais ženklais, kuriuos jam buvo duota daryti žvėries akise, sakydamas žemės gyventojams padaryti žvėries atvaizdą, kuris gavo žaizdą nuo kalavijo ir išgyjo. Jam buvo duota suteikti žvėries atvaizdui dvasę, kad žvėries atvaizdas imtų kalbėti ir padaryti taip, kad visi, kurie atsisakys garbinti žvėries atvaizdą, būtų nužudyti. Jis vertė visus, mažus ir didelius, turtuolius ir vargšus, laisvuosius ir vergus, pasidaryti ženklą ant dešinės rankos arba ant kaktos, kad ne vienas negalėtų nei pirkti, nei parduoti, jei neturės to ženklo ar žvėries vardo, ar jo vardo skaičiaus. Čia slypi išmintis. Kas turi išmanimą, tepskaičiuoja žvėries skaičių, nes tai žmogaus skaičius. Jo skaičius yra 666. Ir aš išvydau. Štai avinėlis, bestovys ant Siono kalno, o su juo 144 tūkstančiai, turintys jo tėvo vardą įrašytą savo kaktose. Aš išgirdau iš dangaus garsą, tarsi daugybės vandenų šniokštimą ir tarsi galingo griaustinio dundėjimą. Garsas, kurį girdėjau, buvo tarytum arfininkų, skambinančių savo arfomis. Jie gėdojo naują giesmę priešai sostą, keturias būtybės ir vyresniuosius. Ir niekas negalėjo išmokti tos giesmės, išskyrus tuos 144 tūkstančius atpirktus iš žemės. Tai tie, kurie nesusitepė su moterimis, nes jie mergelės. Tai tie, kurie lydė avinėlį, kur tik jis eina. Jie yra atpirkti žmonių, pirmieji vaisiai Dievui ir avinėliui. Jų lūpose nerasta apgaulės, jie bedėmės prieš Dievo sostą. Ir aš pamačiau kitą angelą, lekiantį dangaus viduriu, turinti amžinąją evangeliją, kad ją paskelbtų žemės gyventojams, kiekvienai giminiai, genčiai, kalbai ir tautai. Jis šaukė galingu balsu: bijokite Dievo ir atiduokite jam šlovę, nes atėjo jo teismo valanda. Šlovinkite tą, kuris sutvėrė dangų ir žemę, jūrą ir vandens šaltinius. Paskui jį skrido antras angelas, kuris šaukė: Krito Babelė, didis miestas, kuris savo paleistuvystės įniršio vynu nugirdė visas tautas. Ir trečias angelas lydėjo juos, šaukdamas skardžiu balsu: kas garbina žvėrį ir jo atvaizdą, bei priima ant savo kaktos ar rankos ženklą, tas gers Dievo įniršio vyno, įpilto ir neatmiešto jo rūstybės taurėje, ir bus kankinamas ugnimi ir siera šventųjų angelų ir avinėlio akivaizdoje. Jų kankinimo dūmai kils per amžių amžius, ir jie neturės atilsio nei dieną, nei naktį, tie, kurie garbina žvėrį be jo atvaizdą ir ima jo vardo ženklą. Čia pasirodo šventųjų ištvermė, kurie laikosi Dievo įsakymų ir Jėzaus tikėjimo. Ir aš išgirdau iš dangaus balsą, kuris man sakė: rašyk, nuo šiol palaiminti mirusieji, kurie miršta viešpatyje. Taip, sako dvasia, kad atilsėtų nuo savo vargų ir jų darbai seka juos. Ir aš regėjau, štai baltas debesis, o ant debesies sėdėjo panašus į žmogaus sūnų. Ant galvos jis turėjo aukso vainiką, o rankoje aštrų pjautuvą. Iš šventyklos išėjo dar vienas angelas, kuris šaukė galingų balsų sėdinčiajam ant debesies: paleisk darban savo pjautuvą ir pjauk. Atėjo tau valanda pjauti, nes žemės derlius prinoko.
Tuomet sėdintysis ant debesies nusvedė savo pjautuvą žemėn ir žemės derlius buvo nupjautas. Dar kitas angelas išėjo iš dangaus šventyklos, taip pat turintis aštrų pjautuvą. Ir dar vienas angelas išėjo nuo aukuro, turintis valdžią ugniai. Jis stipriu balsu sušuko turinčiajam aštrų pjautuvą. Paleisk darban savo aštrų į pjautuvą ir nurink žemės vynmedžio kekes, nes uogos jau prinoko. Tada angelas numetė savo pjautuvą žemėn, nuskynė žemės vynmedį ir supylė vynogės į didįjį dievo rūstybės spaustuvą. Spaustuvas buvo minamas už miesto ir išsiveržė iš spaustuvo kraujas, pakildamas arkliams iki žaslų 1600 stadijų atstumu. Ir aš pamačiau dangoje dar vieną didį ir įspūdingą ženklą – 7 angelus, turinčius 7 paskutines negandas, nes jomis išsibaigė dievo rūstybė. Aš išvydau tarsi stiklo jūrą, sumaišytą su ugnimi, ir nugalėjusiuosius žvėrį, jo atvaizdą, jo ženklą ir jo vardo skaičių, stovinčius su dievo arfomis ant stiklo jūros. Jie giedojo dievo tarno Mozės giesmę ir avinėlio giesmę. Didingi ir nuostabūs tavo darbai viešpatė, visagali dieve. Teisingi ir tikri tavo keliai, šventųjų karaliau. Kasgi nesibijotų tavęs, viešpatė, ir nešlovintų tavojo vardo. Juk tu vienas šventas. Visos tautos ateis ir pagarbins tave, nes apreikšti tavo teisūs sprendimai. Paskui aš regėjau, štai atsidarė liudijimo palapinės šventykla danguje ir išėjo iš šventyklos 7 angelai turinti 7 negandas. Jie buvo apsivilkę tyra, spindinčią drobę ir persijuose per krūtines aukso juostomis. Viena iš 4 būtybių padavė 7 angelams 7 aukso dubenis, pilnus gyvenančiojo per amžių amžius dievo rūstybės. Šventykla prisipildė dūmų nuo dievo šlovės ir galybės, ir niekas negalėjo įeiti šventyklon, kol nesibaigs 7 angelų 7 negandos. Ir išgirdau iš šventyklos galingą balsą, sakantį 7 angelams. Eikite ir išpilkite 7 dievo rūstybės dubenis žemėn. Ir nuėjo pirmasis ir išlėjo savo dubenį žemėn. Ir apniko piktos ir skaudžios votys žmonės, turinčius žvėries ženklą ir garbinančius jo atvaizdą. Antrasis angelas išpylė savo dubenį jūron. Ji tapo lik numirėlio kraujas ir visi gyviai jūroje išgaišo. Trečiasis angelas išlėjo savo dubenį į upes ir vandens šaltinius ir jie pavirto krauju. Ir išgirdau vandenų angelą sakant, teisus tu, o viešpate, kuris esi ir kuris buvai, šventas, kad taip teisi. Nes jie pralėjo šventųjų ir pranašų kraują, todėl duodė jiems gerti kraują. Taip, jie to verti. Aš dar išgirdau kitą nuo aukuro sakant, taip, visagali viešpate dieve, tavo nuosprendžiai tikri ir teisingi. Ketvirtasis angelas išpylė savo dubenį saulėn ir jai buvo duota svilinti žmonės ugnimi. Žmonės degino baisi kaitra, o jie keikė vardą dievų, kuris turi valdžią šitoms negandoms. Ir jie net gailavo, kad atiduotų jam šlovę. Penktasis angelas išpylė savo dubenį ant žvėrės sosto ir jo karalystė paskendo tamsoje, o žmonės krimto savo liežuvius iš skausmo. Jie pikžodžiavo dangaus dievui dėl savo skausmų ir vočių, bet net gailavo dėl savo darbų. Šeštasis angelas išliejo savo dubenį į didžiąją Eufrato upę, ir jos vanduo išdžiuvo, kad pasidarytų kelias karaliams iš rytų. Tada pamačiau iš slibino nasrų, iš žvėrės snukio ir iš netikrojo pranašų burnos išeinant 3 netyrasias dvases, tartum varles. O tai yra demonų dvasios, darančios ženklus. Jos išeina pas žemės ir viso pasaulio karalius,
kad juos suburtų didžiosios visagalio Dievo dienos kovai. Štai aš ateinu kaip vagis. Palaimintas, kas budi ir saugo savo drabužius, kad netektų vaikščioti nuogam ir jie nematytų jo gėdos. Ir jis subūrė juos į vietovę, kuri hebrajiškai vadinasi Harmagedonas. Septintasis angelas išpylė savo dubenį į orą ir nuskambėjo iš šventyklos nuo sosto galingas balsas. Įvyko. Ir radosi žaibai, griaustiniai, garsai ir kilo didžiulis žemės drebėjimas, kokio nebuvo, kiek žmogus gyvena žemėje. Toks markus, toks baisus žemės drebėjimas. Didysis miestas suskilo į tris dalis ir tautų miestai sugriuvo. Ir Dievas atsimenė didžiąją Babelę, kad jai duotų savo rūstybės ir įniršio vyno taurę. Ir pabėgo visos salos ir nebeliko kalnų. Ledo gabalai, talento svorio, krito iš dangaus ant žmonių. Žmonės keikė Dievą dėl ledų negandos, nes siaubinga buvo ši neganda. Tuomet atėjo vienas iš septynių angelų, turėjusių septynis dubenis, ir prakalbino mane sakydamas. Eikš, aš parodysiu tau teismą didžiosios paleistuvės, sėdinčios ant daugybės vandenų. Su jie ištvirkavo žemės karaliai ir jos ištvirkavimo vynu pasigėrė žemės gyventojai. Ir jis dvasia nunešė mane į dykumą. Ir aš išvydau moterį, sėdinčią ant skaisčiai raudono žvėries, pilno pikžodžiavimo vardų, turinčio septynias galvas ir dešimt ragų. Moteris buvo apsivilkusi purpuru ir škarlatu, išsipuošusi auksu, brangakmeniais ir perlais. Ji laikė rankoje aukso taurę, pilną savo ištvirkavimo šlikštybių ir nešvarumų. Ant jos kaktos buvo užrašytas vardas – paslaptis – didžioji Babelė, ištvirkelių ir žemės šlikštybių motina. Mačiau tą moterį girtą nuo šventųjų kraujo ir nuo Jėzaus liudytojų kraujo. Ja matydamas aš stebėte stebėjausi. O angelas man tarė, ko stebėsi? Aš tau pasakysiu paslapti moters ir ją nešančio žvėries, kuris turi septynias galvas ir dešimt ragų. Žvėris, kurį regėjai, buvo, bet jo nebėra. Jis ruošiasi išlipti iš bedugnės, tačiau eina į pražūtį. Žemės gyventojai, kurių vardai nėra įrašyti gyvenimo knygoje nuo pasaulio sutvėrimo, stebėsis žiūrėdami į žvėrį, kad jis buvo ir jo nebėra ir jis vėl pasirodys. Čia reikia proto turinčio išmintį. Septynios galvos reiškia septynis kalnus, ant kurių sėdi moteris. Taip pat yra septyni karaliai, penki žlugo, vienas tebėra, o vienas dar neatėjo. Kai jis ateis, turės trumpam pasilikti. O žvėris, kuris buvo ir kurio nebėra, tai aštuntasis, bet vienas iš septynių ir jis eina į pražūtį. Tie dešimt ragų, kuriuos matei, yra dešimt karalių, kurie dar negavo karalystės, bet jie gaus valdžią kaip karaliai vienai valandai kartu su žvėrimi. Jie turi vieną tikslą ir savo jėgą bei valdžią atiduos žvėriui. Jie kovos su avinėliu, bet avinėlis juos nugalės, nes jis yra viešpačių viešpats ir karalių karalius, ir su juo visi pašauktieji, išrinktieji ir ištikimieji. Angelas toliau man sako, vandenys, kuriuos regėjai, kur sėdi paleistuvė, yra žmonės, minios, tautos ir kalbos. Tie dešimt ragų, kuriuos matei ant žvėries, jie jims nekesti paleistuvės, apiplėš ją ir paliks ją nuogą, eis jos kūną ir ją pačią sudegins ugnyje. Nes Dievas įkvėpė jų širdis vykdyti jo tikslą, vykdyti vieną tikslą, kad jie atiduotų savo karalystę žvėriui, kol išsipildys Dievo žodžiai. Ta moteris, kurią regėjai, yra didysis miestas, valdantis žemės karalius. Paskui aš išvydau kitą angelą, nužengiantį iš dangaus ir turintį didžią valdžią. Žemė nušvito nuo jo šlovės. O jis šaukė galingai stipriu balsu. Krito, krito, didžioji Babelė.
Ji pavirto demonų buveinę, visų netirųjų dvasių pastogę, visų nešvarių ir nekenčiamų paukščių narvu. Nuo jos ištvirkimo įniršio vyno buvo girtos visos tautos. Žemės karaliai su ja ištvirkavo, o žemės pirkliai pralobo iš jos nežabotos prabangos. Ir aš išgirdau iš dangaus kitą balsą skelbinti: išeikite iš jos, mano žmonės, kad nedalyvautumėte jos nuodėmėse ir nepatirtumėte jos negandų. Nes jos nuodėmės pasiekė dangų ir Dievas prisiminė jos piktadarystes. Atmokėkite jai, kaip ji jums atlygino, ir atiduokite dvigubai pagal jos darbus. Dvigubai sumaišykite taurę, kurią ji jums maišė. Kiek ji puikavo ir lėbavo, tiek jai paruoškite kentėjimų ir nuliūdimo, nes ji savo širdyje kalba: aš sėdžiu kaip karalienė, nesu našlė ir liūdesio nematysiu. Todėl vieną dieną ją apniks negandos, mirtis, gedulas, badas, ir ji bus sudeginta ugnyje, nes galingas yra Viešpats Dievas, kuris nuteisė ją. Jos verks ir raudos žemės karaliai, kurie su ja ištvirkavo bei lėbavo, kai pamatys jos gaisro dūmus. Jie stovės iš tolo ir jos kankinimų išgazdinti sakys: vargas, vargas didysis mieste, Babelė, galingasis mieste, per vieną valandą įvyko tavo teismas. Žemės pirkliai verks ir gedės jos, nes niekas jau nebepirks jų atplukdytų prekių – aukso, sidabro, brangakmenių, perlų, švelnios drobės, purpuro, šilko, škarlato, jokios kvapios medienos, jokių dramblio kaulo dirbinių, jokių brangmedžio rakandų, nei vario, geležies, marmuro, cinamono, kvapių augalų, miros, smilkalų, vyno, aliejaus, smulkių miltų, kviečių, galvijų, avių, arklių, vežimų, žmonių kūnų ir sielų. Vaisiai, kurių taip geidė tavo siela, nutolo nuo tavęs. Visas puošnumas ir spindesys tau pražuvo, ir niekad jų neberasi. Tų daiktų pirkliai iš jos pralobė, stovės iš tolo išsigandę jos kankinimų, verks, gedės ir sakys: vargas, vargas didžiajam miestui, vilkėjusiam ploniausią drobę, purpuru, škarlatu, išsipuošusiam auksu, brangakmeniais ir perlais. Per vieną valandą niekai svirto šitokie turtai. Visi laivų vairininkai, visi pakrančių laivininkai, visi jūreiviai ir visi, kurie jūroje darbuojasi, iš tolo sustoja ir stebėdami jos gaisro dūmus šaukė: kas galėtų lygintis su didžiuoju miestu? Jie bėrė žemes ant galvų, šaukė, verkė ir aimanavo: vargas, vargas didžiajam miestui, iš kurio prabangos pralobo, kurie jūroje turėjo laivų. Per vieną valandą jis virto dykine. Džiūgauk dėl jo dangau, ir jų šventieji ir apaštalai ir pranašai, nes dėl jūsų Dievas nubaudė jį teismu. Tuomet vienas galingas angelas iškėlė akmenį, tarsi didelį girnakmenį, ir sviedė jį į jūrą sakydamas: tokiu smarkumu bus nublokštas didysis Babelės miestas, ir jo nebebus galima rasti. Nebesigirdės daugiau tavyje arfininkų, giesmininkų, vamzdininkų, trimitininkų balsų. Niekas nebėra tavyje nė vieno, jokio meno kūrėjo. Ir nebesigirdės tavyje malūnų dūzgimo. Tavyje nebešvies žiburio spindulys. Niekas nebegirdės jaunikio ir nuotakos balso. Nes tavo pirkliai buvo tapę žemės didžiūnais, nes tavo burtais buvo suvedžiotos visos tautos. Ir tavyje buvo rastas pranašų ir šventųjų, ir visų žemėje nužudytųjų kraujas. Paskui aš girdėjau danguje galingą, didžiulės minios balsą skelbinti: aleliuja! Išgelbėjimas, galybė, šlovė ir garbė priklauso Viešpačiui mūsų Dievui, nes tikrai ir teisingi jo teismai. Jis nuteisė didžiąją paleistuvę, kuris sutrešė žemę savo ištvirkavimu. Jis atkeršijo už savo tarnų kraują, pralietą jos rankomis. Ir dar kartą jie skelbė: aleliuja!
jos dūmai rūks per amžių amžius. 24 vyresnieji ir 4 būtybės parpuolė ir pagarbino Dievą sėdintį soste, sakydami Amen, Aleliuja. O nuo sosto nuskambėjo balsas. Šlovinkite mūsų Dievą, visi jo tarnai ir tie, kurie bijote jo, maži ir dideli. Ir išgirdau gausios minios balsą, lyg daugybės vandenų šniokštimą ar galingų griaustinių dundėjimą, sakantį Aleliuja. Užviešpatavo viešpats Dievas visagalis. Džiūgaukime ir linksminkimės ir duokime jam šlovę, nes atėjo avinėlių vestuvės ir jo nuotaka pasiruošė. Jai buvo duota apsirengti spindinčią, tyrą drobę, o ta drobė tai šventųjų teisūs darbai. Ir angelas sako man, rašyk, palaiminti, kurie pakviesti į avinėlių vestuvių pokylį. Jis pridūrė, šie žodžiai yra tikri dievų žodžiai. Aš puoliau jam po kojų, norėdamas jį pagarbinti, bet jis pasakė, žiūrėk, kad to nedarytum. Aš esu tarnas, kaip tu ir broliai, kurie turi Jėzaus liudijimą. Dievą garbink, nes Jėzaus liudijimas yra pranašystės dvasia. Ir aš išvydau atvirą dangų ir štai pasirodė baltas žirgas. Ant jo sėdėjo raitelis, vardu ištikimasis ir teisusis. Jis teisingai teisė ir kovoja. Jo akis švietė kaip ugnies liepsna, o ant jo galvos daug diademų ir įrašytas vardas, kurio niekas nežino, tik jis pats. Jis apsirengęs kraujyje pamirkytų drabužių ir jo vardas Dievo žodis. Paskui jį sekė dangaus kariaunos pulkai ant baltų žirgų, apsivilkę tyros baltos drobės drabužiais. Iš jo burnos ėjo aštrus dviašmenis kalavijas, kuriuo jis ištiks tautas. Jis valdys jas geležinė lazda. Jis mina visagalio dievo įniršio ir rūstybės vyno spaustuvą. Ant jo drabužio ir ant strėnų užrašytas vardas – karalių karalius ir viešpačių viešpats. Aš regėjau angelą stovintį saulėje. Jis garsiai šaukė, kviesdamas visus paukščius, skrendančius dangaus viduriu. Skriskite šen, į didžiojo dievo pokylį, ir leskite kūnus karalių, karo vadų, galiūnų, žirgų, raitelių, visų laisvųjų ir vergų, mažų ir didelių. Ir išvydau žvėrį ir žemės karalius, bei jų kariuomenės, susirinkusias kovoti su sėdinčioju ant žirgo ir jo kariuomenę. Žvėris buvo sugautas, o kartu su juo netikrasis pranašas, jo akise daręs ženklus ir jais klaidinęs žmonės, kurie buvo priėmę žvėries ženklą ir garbino jo atvaizdą. Jiedu gyvi buvo įmesti į ugnies ežerą, degantį sierą. O visi kiti buvo užmušti kalaviju, einančiu iš raitelio burnos. Ir visi paukščiai prisilėsė jų lavonų. Ir išvydau angelą, nužengiantį iš dangaus, laikantį rankoje bedugnės raktą ir didžiulę grandinę. Jis nutvėrė slibiną, senąją gyvatę, kuri yra velnės ir šetonas, surišo jį tūkstančiui metų ir įmetė į bedugnę, užrakino ją ir iš viršaus užanspaudavo, kad nebegalėtų daugiau suvedžioti tautų, kol pasibaigs tūkstantis metų. Po to jis turės būti atrištas trumpam laikui. Aš pamačiau sostus ir juose sėdinčiuosius, kuriems buvo pavesta teisti. Taip pat regėjau sielas tų, kuriems buvo nukirstos galvos dėl Jėzaus liudijimo ir dėl Dievo žodžio, kurie negarbino žvėries nei jo atvaizdo ir neėmė ženklo savo ant kaktos ar rankos. Jie atgyjo ir viešpatavo su Kristumi tūkstantį metų. O visi kiti mirusieji neatgyjo iki pasibaigiant tūkstančiui metų. Šis yra pirmasis prisikėlimas. Palaimintas ir šventas, kas turi dalį pirmajame prisikėlime. Šitiems antroji mirtis neturi galios. Jie bus Dievo ir Kristaus kunigai ir valdys su juo tūkstantį metų. Kai pasibaigs tūkstantis metų,
Šetonas bus išleistas iš savo kalėjimo ir išeis suvedžioti tautų, gyvenančių keturiuose žemės kampuose - Gogo ir Magogo - ir surinkti jų kovai. Jų skaičius kaip pajūrio smiltys. Jie išėjo ant žemės platumos ir apsupo šventųjų stovyklą ir mylimą į miestą. Ir nužengė ugnis iš dangaus nuo Dievo ir juos prarijo. O jų suvedžiotojas velnas buvo įmestas į ugnies ir sieros ežerą, kur jau yra žveris ir netikrasis pranašas. Jie bus kankinami dieną ir naktį per amžių amžius. Paskui mačiau didelį baltą sostą ir jame sėdinti jį, nuo kurio veido pabėgo žemė ir dangus ir nebeliko jiems vietos. Ir mačiau mirusius didelius ir mažus, stovinčius priešais Dievą. Buvo atskleistos knygos ir buvo atversta dar viena, būtent gyvenimo knyga. Mirusieji buvo teisiami iš užrašų knygose pagal jų darbus. Jūra atidavė savo mirusiuosius, o mirtis ir pragaras atidavė savuosius. Ir kiekvienas buvo teisiamas pagal savo darbus. Mirtis ir pragaras buvo įmesti į ugnies ežerą. Tai yra antroji mirtis. Kas tik nebuvo rastas ir rašytas gyvenimo knygoje, buvo įmestas į ugnies ežerą. Ir aš pamačiau naują dangų ir naują žemę. Nes pirmasis dangus ir pirmoji žemė praėjo, ir jūros daugiau nebebuvo. Ir aš, Jonas, išvydau šventąjį miestą, naująją Jeruzalę, nužengiančią iš dangaus nuo Dievo. Ji buvo pasiruošusi kaip nuotaka, pasipuošusi savo sužadėtiniui. Ir išgirdau galingą balsą skambantį iš dangaus. Štai Dievo buveinė tarp žmonių. Jis apsigyvens pas juos, ir jie bus jo tauta, ir pats Dievas, jų Dievas, bus su jais. Jis nušluostys kiekvieną ašarą nuo jų akių. Nebebus daugiau mirties, nei liūdesio, nei dejonės, nei skausmo daugiau nebebus. Nes kas buvo pirmiau, praėjo. Ir sėdintys į sostę tarė, štai aš visą darau naują. Jis pasakė man, rašyk. Nes šitie žodžiai patikimi ir tikri. Ir jis man pasakė, įvyko. Aš esu alfa ir omega, pradžia ir pabaiga. Trokštančiam aš duosiu dovanai gerti iš gyvenimo vandens šaltinio. Nugalėtojas paveldės viską ir aš būsiu jo dievas, o jis bus mano sūnus. Bet bailiams, netikintiems, nešvankeliams, žudikams, ištvirkeliams, burtininkams, stabmeldžiams ir visiems melagiams skirta dalis ežere, kuris dega ugnimi ir siera, tai yra antroji mirtis. Tada prie manęs priejo vienas iš septynių angelų, turėjusių septynis dubenis, pilnus septynių paskutinių negandų ir pasakė man, eikš, aš tau parodysiu nuotaką avinėlio sužadėtinę. Ir jis nunešė mane dvasioje ant didelio ir aukšto kalno ir parodė man miestą, šventąją Jeruzalę, nusileidžiančią iš dangaus nuo Dievo, žėrinčią Dievo šlove. Jo švitėjimas tarsi brangakmenio, tarsi jaspio akmens, tviskančio kaip krištolas. Ji apjuosta didelė ir aukšta siena su 12 vartų, o ant vartų 12 angelų, ir užrašyti 12 Izraelio giminių vardai. Nuo rytų pusės 3 vartai, nuo šiaurės 3 vartai, nuo pietų 3 vartai ir nuo vakarų 3 vartai. Miesto sienos turi 12 pamatų, ant kurių 12 avinėlių apaštalų vardai. Kalbantysis su manimi turėjo matą. Auksinę nendrę išmatuoti miestui, jo vartams ir sienoms. Miestas išdėstytas keturkampiu, jo ilgis ir plotis lygus. Jis išmatavo miestą nendrę ir rado 12 tūkstančių stadijų, jo ilgis, plotis ir aukštis lygus. Jis išmatavo jos sienas ir rado 144 uolektis žmonių mastu, tiek pat ir angelų mastu.
Jos sienos sukrautos iš jaspio, o pats miestas iš gryno aukso panašaus į vaiskų stiklą. Miesto sienų pamatai papuošti visokiais brangakmeniais. Pirmas pamatas yra jaspio, antras safyro, trečias chalcedono, ketvirtas smaragdo, penktas sardonikso, šeštas sardžio, septintas chrizolito, aštuntas berilo, devintas topazo, dešimtas chrizoprazo, vienuoliktas hiacinto, dvyliktas ametisto. 12 vartų, 12 perlų. Kiekvieni vartai iš vieno perlo. Ir miesto gatvės grynas auksas, tarsi vaiskus stiklas. Bet jame nemačiau šventyklos, nes viešpats visagalis dievas ir avinėlis yra jo šventykla. Miestui apšviesti nereikia nei saulės, nei mėnulio, nes jame šviečia dievo šlovė ir jo žiburys yra avinėlis. Ir išgelbėtos tautos vaikščios jo šviesoje, ir žemės karaliai atsineš į jį savo šlovę ir garbę. Jo vartai nebus uždaromi dieną, nes tenai nebus nakties, ir į jį bus atnešta tautų šlovė ir garbė. Ir ten niekados nepateks, kas netyra, joks nešvankelis ar melagis, o tik tai tie, kurie įrašyti Avinėlio gyvenimo knygoje. Jis parodė man tyrą gyvenimo vandens upę, tvaskančią tarsi krištolas, ištekančią nuo dievo ir Avinėlio sosto. Viduryje miesto gatvės, abiejose upės pusėse, augo gyvenimo medis, duodantis 12 derlių, kiekvieną mėnesį vedantis vaisių, o to medžio lapai tautoms gydyti. Ir nebus daugiau jokio prakeikimo. Mieste stovės dievo ir Avinėlio sostas, ir jo tarnai tarnaus jam. Jie regės jo veidą, ir jų kaktose bus jo vardas. Ten nebebus nakties. Jiems nereikės nei žiburio, nei saulės šviesos, nes viešpats dievas jiems švies, ir jie viešpataus per amžių amžius. Tuomet jis man pasakė, šie žodžiai patikimi ir tikri. Viešpats šventųjų pranašų dievas atsiuntė savo angelą parodyti savo tarnams, kas turi įvykti netrukus. Štai aš veikiai ateinu. Palaimintas, kas laikosi šios knygos pranašystės žodžių. Aš, Jonas, visą tai mačiau ir girdėjau. Išgirdęs ir pamatęs, puoliau po kojų angelui, kuris man visą tai parodė, norėdamas jį pagarbinti. Bet jis man pasakė. Žiūrėk, kad to nedarytum. Juk ir aš esu tarnas, kaip tu ir tavo broliai pranašai, ir visi, kurie laikosi šios knygos žodžių. Dievą garbink. Jis sako man, neužanspauduok pranašiškų šios knygos žodžių, nes laikas trumpas. Neteisusis toliau tesielgia neteisiai, kas susitepęs ir toliau te būna susitepęs. Teisusis toliau te vykdo teisumą, ir šventasis dar te pašventėja. Štai aš veikiai ateinu, ir mano atlygis su manimi, kad kiekvienam atlyginčiau pagal jo darbus. Aš esu alfa ir omega, pradžia ir pabaiga, pirmasis ir paskutinysis. Palaiminti, kurie vykdo jo įsakymus, kad įgytų teisę į gyvenimo medį ir galėtų įžengti pro vartus į miestą. O lauke lieka šunys, burtininkai, ištvirkeliai, žudikai, stabmeldžiai ir visi, kurie mėgsta melą ir jį daro. Aš, Jėzus, pasiunčiau savo angelą, jums tai paliudyti apie bažnyčias. Aš esu Dovido šaknis ir palikonis, žėrinti aušrinė žvaigždė. Ir dvasia ir sužadėtinė kviečia, ateik. Ir kas girdi, te atsiliepia. Ateik. Ir kas trokšta, te ateina. Ir kas nori, te sisėme dovanai gyvenimo vandens. Aš sakau kiekvienam, kuris girdi šios knygos pranašystės žodžius. Jeigu kas prie jų ką pridės, Dievas jam pridės aprašytų šioje knygoje negandų. Ir jeigu kas atims ką nors nuo šios pranašystės knygos žodžių,
Dievas atims jo dalį iš gyvenimo knygos ir šventojo miesto, kurie aprašyti šitoje knygoje. Tas, kuris šitai liudija, sako: taip, aš veikiai ateinu. Amen. Taip ateik, Viešpatie Jėzau. Mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė su jumis visais. Amen.